Galvo, radau nusipirkti. Galvojau, ne pats geriausias, bet žiūriu, kokybė nebloga. Čia toksai Dodi Motor vadinasi. Sižiūrėjau, neapsukat yra. Viskas motoroleriam, bet paprašiau va 4 mm. Šiaip netaip šitą atsukau, kuris buvo užakęs. Aš jį pakeisiu, turiu kitą, bet nelabai tinkantį, bet diametras tas pats, tai suvešiu su nauju, nes šitas labai labai pavargęs. Tada bandysim susistiprinti, nes per čia va kliba man, ta prasme, per daug laisvumo yra tarp žiedų, tai turėtų pavykti susiveršti, bet pirmą šitą reikėjo atsilaisvinti. Ok, perkam. Jo, good, išsukau. I'm right now okay. Išsukau tą varžtuką. Čia gal atrodo labai pabraižytas ir labai prastas, bet aš šią vakar su replėm bandžiau, tai šiaip jisai brand new, bet vidus toksai, nu, pasimalęs. Ir aš turiu šiaip gerus raktelius. Ta prasme, nu, jie tikrai neblogi ir man 7 metus jau pilnai jį atlaikė ir turėjau visokiausių situacijų, kuriuos naudojau ir viskas good buvo. Nu, bet per tuos metus jis tiek irgi biški pavargo ir šitam jau reikėjo jau visiškai brand new raktelio. Ir va, pavyko atsukti. Tai kame bėda buvo, kad čia mano paties klaida buvo, kai aš kai surinkinėjau dviratį išpakavęs iš dėžės, aš pirmą labiau suveržiau vairą, o tada ant pabaigos suveržiau nu šitą pagrindinį varžtą kolonėlės. Ir tas gavos, kad jisai pilnai nepritraukė ir šioks toks laisvumas tarp spacerio atsirado ir tada atsirado tas va toksai klibėjimas. Tai aš turėjau pradžiui dabar ką padaryti, atlaisvinti vairą, tada pilnai suveržti pagrindinį varžtą ir tada dabar tik tais va prisukti. Radau čia tokį, turiu tų atsarginių varžtukų, ilgis toks pat, galvutė gal čiučiu tik skiriasi ir dabar bus kaip ir good. What's wrong? Ha? What's wrong? Oh, little movings, but right now it's okay. Ir šiaip gal buvo biški per daug džiaulių užveržęs, tai todėl irgi prisidėjo tas, kad nebegalėjau normaliai atsukti. Šitas irgi nėra pats geriausias raktelis. Tie būna tokie, kur galvutė tokia, ne tokia lemba, taip jaustyta, tokia kur giliai įeina, tai ten iš jūsų žiūri geri raktelį, bet čia tokių gauti, tai iš jūsų reikia džiaugtis, kad pavyko 4 mm gauti. Jėga, net nesitikėjau, kad taip greičiai pavyks viską susitvarkyti. Galvau, nerasiu raktelio, o jei rasiu, tai nebus geras, neatsuksiu varžto, reikės važiuoti pas meistrus, nu, žodžiu. Bet kaip ir ok, viskas, standumas grįžo į dviratį, vairas visiškai nekruta. Ir tada nejutau, kol nesustojau ir nepasibandžiau ant stabdžių. Žiūriu, kad kažkaip neiš ten juda dviratis. Dabar reikėtų suras kažkur pavalgyti. Garsų simfonija. Nuo Hey Mister iki va, mečetės visokių simfonijų. Džakartoje reikės turbūt pasikeisti man ir jau grandinę. Nenoriu rizikuoti, nes šiaip man sakė keis kas 3000, jeigu noriu išsaugoti, kas 3000 km, jeigu noriu išsaugoti žvaigždės gerai. Bet girdėjau ir kitą teoriją, kurią man pasakė dedulė iš Norvegijos, Tromsiai. Kai man keitė padangą, jeigu naudoju tą pačią grandinę ir tą pačią žvaigždės, tai gali numinti bendrai 10 štukų kilų. Arba kas 3000 km grubiai keiti grandinę ir tada negadini žvaigždžių. Ir tik po kokio trečio keitimo jau keiti kartu žvaigždį
žvaigždės ir grandinė. Tai kas pavyzdys, ką aš ir padariau Skandinavijos kelioniai lygiai. 11 tūkstančių išvažiavau su viena grandinė ir su vienom žvaigždėm, vienu komplektu. Bet, ta prasme, paskutinių porą tūkstančių, tai jau buvo pornografija. Labai šaudė bėgius, ta prasme, buvo žiauriai sudėtinga minti į įkalnes, ten prasisukinėdavo, žvaigždutės visiškai nusitrynė. Hello, mister. Hi and bye. Photo. No photo. Tai galvoju, kad čia nais išvengti. Tai Džakartai, va, kai apsuksiu Sumatrą, pasikeisiu. Aišku, bus ne 3 tūkstančiai, o 5 grubiai tūkstančiai. Nu ir tada kitą likusią kelionės dalį jau turėčiau užbaigti pilnai su nauja grandinė. Tai turėtų užtekti 2 grandinių. Blogiausiu atveju, jeigu Džakartoje nepavyktų pasikeisti, nes kiek važiuoju, tai čia panašu, kad servisas yra tragedija, o apie dviračių tai nelabai čia tokių matę dalykų. Tai aš turiu savo vieną atsarginę grandinę, bet norėčiau ją išsaugoti, just in case. Tai šiaip blogiausia atveju su šitą grandinę ir pravaryčiau visą kelionę. Kas yra 10 štukų kilų. Ir kuom skiriasi gal šitoj kelionį, kad aš labai daug subėgį žaidžiu. Keitalioju, tai pirma, tai trečia žvaigždė. Čia nais irgi nuo pirmos iki aštuntos juda, pas mane viskas, tai žodžiu, jinai dirba. Tai vadinasi, visos žvaigždės to lygiai dyla ir daugiau šansų, kad nu, aš galiu ilgiau išminti su šitu komplektu. Tai gal pavyktų ir bendrai visą šitą kelionę padaryti su šitu komplektėliu, bet sakau, bandysiu Džakartoj pasikeis grandinę. Žodžiu, atvykau į kavinukę, užsidėjau krauti kompiuterį ir telefoną, arbatėlės. Čia nais labai krikštojančias fanės. Panašu, kad jos nematė baltojo žmogaus. Iš tiesų tai jaučiuosi kaip kokia beždžionėlė esanti zoologijos sode, prie kurios visi juokiasi, nori nusifotkinti. Toks tai va jausmas man. Nors pas juos yra natūralu su visais sveikintis, juoktis, čia jiems yra visiškai būdingas dalykas, bet man tai nemalonu. Ypatingai, kai jos jau neatstoja, kuris laikas. Jo. Egoísta a ti desearte el mal. Yeah. Conmigo a la buena y la mala pa' él. Yeah, yeah. Yo soy como turista visitando el mar. Yeah. Tú y yo con otro solo que no hacía. Lo que sea contigo, aunque tú me veas solo como amigo. Yeah. No solo quiero pa' eso. Yeah. No solamente pa' el sexo. Yeah, lo que sea contigo, aunque tú me hayas solo como amigo. Yeah, estoy loco de tus besos. Yeah, baby, por ti es que rezo. Yeah, no sé si soy invisible, pero bebé, si quiero decirte que nadie te tratará como yo, que él al final soy como tú. Y ahí te tiene como yo, yo. La no sube la navaja, él es la navaja. No te aporta nada, mami, es que no me encaja. Na, bet čia nais sustojau ne dėl pasifotkinimo, o dėl vandenyno. Atsivėrė tokį įlanką graži.
ir vanduo atrodo visai švarus, kiek matėsi iš drono kadrų. Bet ką pastebėjau, va dabar vis tiek, va dabar paskaičiavau, prieš dvi dienas skirtau 100 valandų minimo jau ant dviračio. Ir ką pastebėjau, va iš tų vietinių, jie atrodo va, visi hey mister ir panašiai visi draugiškai. Nu, jie ir yra draugiški, bet tuom viskas ir užsibaigia, jie nesigilina. Pavyzdžiui, važiuoja mašinoj, atsidaro langą, where are you, nu, tipo, kur tu keliauji, ir tipo, where are you, ir nuvažiuoja, arba what's your name, ir nuvažiuoja. Ta prasme, klausia klausimo ir patys iš karto, ta prasme, važiuoja su srautu ir nepristabdo nieko. Dauguma čia, koks sakau, daugiau negu 9%, aišku, kurie pasitirauja arba tiesiog atsidaro langą, prilėtina mašiną ir pasiklausinė daugiau, bet čia, sakau, vos porą procentų tokių. O kiti tiesiog bilę paklausti, atrodo kaip ir iš mandagumo, kaip ir ne, ir nuvažiuoja, ta prasme, tiesiog kad pasakyti, tiesiog kad sugaišinti tave kažkokį blaškimusi, atrodo, kad tik išsirpti energiją iš tavęs. Ir tipo, hey mister, where are you, ir nuvažiuoja, nei palaukia mano atsakymo, nieko. Toksai, išmokau nebereaguoti tuos hey mister, ir panašiai what's your name, nes čianais vos ne tos frazės, kur atrodo toks jausmas, kad jiems svarbu pasakyti tai, ką jie moka angliškai, ir viskas tom baigėsi. O, žinau šitą frazę, what's your name, pasakom jam, what's your name, ir viskas. Ir jiems net nerūpi, ar to atsakysi ar ne, jie tik pažvengia ten tarpusavį, tai reikia visiškai nereaguoti ir savo ramiai važiuoti, nes realiai čia tokia gaunasi energijos sunkykla, traukykla, spaudykla iš tavęs. Mačiau, čia driežas nubėgo, daug čia driežų. Ai, ir Medane radau sporto papildų, kažkas tokio, parduotuvę. Tai Medane aš pasieksiu šokių porą savaičių. Tai manau, ten rasiu ir magnio, ir kalio. Nes va dabar šiandien buvau dar vaistiniai. Sakau, turite magnio? Ne, sako, neturi magnio. Aš nežiauriu. Afrikoje jaučiu net rastu magnio. O ten bus sporto papildų parduotuvė, tai manau, kažką rasiu. Tai reikės apsipirkti, nes dabar čia kitose miesteliuose, jau miestuose nėra tokių parduotuvių sporto papildų, tai reikės Medano palaukti. Račiušlė. Jau išvažinėjau iš Sibolgos miesto ir dabar jau toksai, negaliu sakyti šalutinis kelias, bet nebe pagrindinis, tai aišku motorolerių tai niekur nesibaigs, bet gal mažiau kokių fūrų bus, sunku pasakyti, tai dabar šiandien ir rytoj tai tikrai judėsiu šituo keliu, klausimas kiek ilgai jis bus toks geros kondicijos ir paskui prasidės akmenys, o gal neprasidės, sunku pasakyti. Tikėkimės geriausia. Yeah.
Dadam. Nu ką, bičiuliai, superinis vaizdas, superiniai progai. Tai šiandien besėdėdamas į pietus, bevalgydamas, įsijungiu YouTube'ą ir žiūriu, o, 90 tūkstančių. Tai labai noriu jums padėkoti visiems, kad taip seka, taip žiūri, tikrai smagu ir malonu. Panašu, kad mano visas įdėtas darbas, minimai, montavimai, kūryba, viskas atsipirko, po truputį atsipirka. Kaip yra sakoma, maži žingsniai yra greičiausias būdas pasiekti tai, ką tu nori pasiekti. Tai aš manau, jau tikrai po truputį, lietai žingsniais ir po 7 metų jo kūrybos 90 tūkstančių. Tai tikrai dėkui jums. Ir čionais bemindamas galvojau, kaip jums atsidėkoti, kaip paminėtos 90 tūkstančių, kokį konkursą sugalvot, kad ir jums būtų smagu įteikta dovana, ir tuo pačiu būtų autentiška, kažkas iš Indonezijos. Tai čia taip mąsčiau ir pagalvojau, čia gal būtų visai fainai, originalu ir gal nenobodu. Tai jums padovanoti tokių 20. Aišku, savo nedovanosiu, jisai prūdyjas, nes gavo gerai vandenino oro, druskų ir panašiai, tai jisai čia plus metalas ne pats geriausias, tai bet aš jums nupirksiu 20. Tai bus 10 ačiū mano YouTube'o prenumeratoriam ir 10 mano Patreonam. Tai viską išrinksiu burtų keliu. Tai ką pirmą žinoma turėsiu padaryti turbūt, apvažiuoti savo visą maršrutą, pabaigti kelionę ir tada, kai grįšiu į Džakartą, aš juos nupirksiu ir į savo registruotą bagažą 20 šitų vienetų pasiskraidinsiu į Lietuvą ir atrinksim jus ir išsiųsiu tiesiog paštu. Ir turėsite tokį va suvenyrą ir gal naudingą daiktą, jei nenaudingą, tai bent kažką pasikabint ant sienos tokį dalykėlį iš tiesiai Džakartos, Indonezijos sostinės. Pagalvojau, būtų visai įdomu, na, o jei kažkas netyčia laimės nepilnamečių, tai gal tėvai atsims. Bus va toksai konkursas, dabar tik pranešu, koksai va jisai bus. Žinoma, dabar aš jo negaliu fiziškai surenkti, nes esu dar su matros kažkurioje dalyje, tai tikrai nepavyks man jo įgyvendinti, bet kai grįšiu, nupirksiu, grįšiu iš kelionės ir tada jums įteiksiu burtų keliu. O turbūt konkurso sąlygos bus paprastos, kad būtumėt prenumeruojantis mano kanalo žmogus ir gal kažkokį ten komentarą reikės parašyti po video. Tai čia va, gal tokia motyvacija jums į priekį, kad sek toliau mano kelionę ir va laimėti mačetę. Ir manau, Patreonams žymiai didesnis šansas yra, nes jų yra tik tais apie 200. Nu, tik tais, tai yra daug vis tiek. Tai jiems iš 210 laimingųjų tikrai neblogai, o visgi YouTube'o sekėjų yra 90 tūkstančių. Bet manau, vis tiek 10 mačečių nėra tas toksai blogas skaičius. Nenorėjau kažkaip dienos padovanoti, nes tokiai progai, man atrodo, reikia kažką rimčiau ir daugiau. Ir daugiau žmonių, kad gautų kažkokį atgalinį ryšį iš manęs, dovaną iš manęs. Ir tikėkime, tie sekėjai nesusiduplikuos, kad tas pats Patreonas yra tuo pačiu ir mano YouTube'o prenumeratorius. Nu, tai gal šito pavyks išvengti. Tai va, tokia dovanėlė bus tik nesurudyjus, dydis, forma, matmenis, kažkas panašaus, gal kažkokį kitokį nupirksiu, bet nupirksiu 20 ir tada po visos kelionės grįžus į Lietuvą pasidalinsim. Manau, bus visai fun. Na ir turbūt jūs dar klausiate mintyse, bet tai Aurimai, o tai kas tada bus, kai 100 tūkstančių pasieksi, kas, manau, ko mano ir yra siekimybė šitoje kelionėje pasiekti 100 tūkstančių. Tai žinokit, nežinau, dėl 100 tūkstančių reikės kažką dar rimčiau sugalvoti, gal kažkokią didesnę dovaną, šiaip neturiu dar minčių. Na, bet dabar reikia pasidžiaugti 90 tūkstančių, tai tikrai labai labai dideli man skaičiai, tai yra man kosminiai skaičiai. Ir apie juos tik tais man buvo toli pasvajoti. Bet va,
Šiandien yra 4 vasario ir 2022 ir šiandien pasiekiau 90 tūkstančių prenumeratorių. Tai vadinasi, nuoseklus darbas, savo svajonių pildymas, sėkimas ir darimas tai, ką tu myli, finale vis tiek, bet kokiu atveju atneša rezultatus. Tai didelis ačiū jums. Šiaip lengvai krapnoja, sustau prie laužavietės, galvau, gal laužo kurt, gal nekurti, bet jeigu kurt laužo, tada palapinę kažkur turi biškį giliau kišti. Ir šiaip kažkaip lembački, ne ta temperatūra, kad prie laužo sėdėti, nes šiaip tai karšta. Karšta, taisiu atsigaivinti vandeninę Indijos. Jau buvau pasilgęs visai, tokia rami šiandien. Nuplausim prakaitėlį. Turim 102 km lygiai, visai neblogai. Telefonas to išsikraus. Tai manau, gal šiandien be laužo. Tikrai pažadu jums laužą, nes kažkaip būtų biški liūdna kelionė be laužiuko, bet gal ne šiandien. Na ir šiandien galim užbaigti 3 savaitę. 102 km. Ir 5 valandos 50 minučių bendroj sumoj 1888826. Nice. O valandų gaunasi 113.4. Tai va, tokia statistika po 3 savaičių. Neblogai. Ryt turbūt dar nespėsiu, tai poryt bus jau 2000. O šiandien įsikūręs, kur čia aš įsikūręs, net pats nežinau. Prie Pantai Binasi paplūdimio. Netoli Sorkam miestelio. Tarp Sorkam ir Barus, tai žodžiu, jau čionais Sumatros šiaurė. Ir iki pačio Čecho man lieka, kiek čia kilometrų, jeigu pažiūrim, 726. Nu tai žodžiu, šitiems 726 kilometrams turiu 9 dienas. Bus 30 dienų, bus lygiai mėnesis. Tai manau, problemų neturėtų būti. Ir kaip ir planavęs, pusę Sumatros per mėnesį laiko. Visa Sumatra 2 mėnesiai. Nu, bet prie paplūdimio tai drėgmės tai žiauriai daug. Žiauriai daug. Vėl viskas bėga. Tai toksai čionais niuansas gaunasi. Važiuoju toliau nuo vandenyno, tai kaip ir neturi galimybės nusimaudyti, bet truputį vėsiau ir net tiek drėgmės. Atvarai prie vandenyno, turi galimybę nusimaudyti, bet drėgmės žiauriai daug. Čia klausimas, kas net geriau. Nu, bet žodžiu. Tai šiandiena užbaigta. Paskelbiu, koks bus konkursas, kokie laimėjimai, tai bus ir jums motyvacija laukti kelionės pabaigos. Ne, dar nieko laukti, dar viskas čia prieš akį, dar daug nuotykių bus, bet jo. O toksai bus 90 tūkstančių prenumeratorių konkursėlis po kelionės, kai grįšiu į Džakartą pas Vytautą į namus. Tai tiek šiandien žinių. Ir susitiksime rytoj jau nesuklibančių dviračių. Čiau, bičiuliai.